susitinka du draugai. Vienas sako, kaip gyveni? Nežinau, nežinau, kaip čia tam pasakyti, nu problema, žinok, nu, ne, nu gerai, apsiženėjau aš tą jauną, nu 30 metų jinai jaunesnė, viskas fainai, viskas žau, bet tu įsivaizduok, klausyk, nu aš jau biškį amžiai, bet ne kiekvieną dieną nori sekso, čia yra baisu, kiekvieną dieną, nu klausyk, nu aš amžiai gynu, biškį palėsėt gal reikia. Nu tas sako, na, a ką aš tau sakiau, ką aš tau sakiau. Jauna ir negraži žmona yra pizdės. Taugi niekas nepadės.